diena, esu Andrej Tomak, esu Raseinių priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos puskarininkis. Ir mes darome tokią akciją, renkame maisto produktus, medikamentus, visokius bintus, tvarsliavas, tai yra turniketai, visa priemonė, kuri galėtų padėti Ukrainos kariams, Ukrainos civiliam savanoriam prisidėti prie karo. Tai vat, renkame dizelinį kurą 20 litrų talpomis, kadangi šiuo metu Ukrainoje yra problematiškas su kuru. Renkame maisto produktus, negendančius stenkitės konservais, greikiais kruopomis, ryžiais, visokiais makaronais. Tada, kas liečia vaikus, tai reikėtų pampersų, mišinukų. Šiuo metu trūksta kuro talpų, kadangi vienas iš mūsų žmonių paaukojo 500 litrų dizelinio kuro. Bet mes neturime talpų į ką supilstyti, kadangi visas šitas krovinys bus perkraunamas Ukrainos pasienyje. Mums reikalingos talpos po 20 litrų, nors ir tuščias. Jeigu negalite kuro paaukoti, gal galite paaukoti kanistrą. Mus galite rasti arba Raseinių priešgaisrinėje gelbėjimo tarnyboje Maironio 70 arba Žaiginio miestelyje Sandravos gatvė 7. Dar paminėti, reikalingi miegmaišiai, jeigu turite jogos kilimėliai pasikloti po miegmaišių, nes yra žmonės perkelinimai iš kitų rajonų į Chmelnickio sritį, į kurią mes ir siūsime visą pagalbą. Dalis pagalbos vyks į Charkovą arba į Kijevą. Dar tiksliai neaišku, kadangi ruošiamas vienas iš automobilių, kuris bus padovanotas Ukrainai. Tai čia galite irgi prisidėti, kuo galite. Ačiū. Viena siunta humanitarinės pagalbos iš Raseinių jau iškeliavo dėka iniciatyvių raseiniškių. Jurgita Bulotienė kartu su socialiniu klubu Lukšių vyrai ir gausus į prašymą aukoti atsiliepusių raseiniškių būrys pirmąją siuntą jau išlydėjo. Šiandien ir rytoj dar yra renkama įvairi pagalba. Jei galite, paukokite medikamentų, antiseptikų, tvarščių, antibiotikų, vaistų nuo skausmo, maisto, ilgai negendančių produktų, vaikams sauskelnių, mišinukų, patiesalų, drėgnų servetėlių.